Labas, Pavelai. Balta šarma papuošia jūsų plaukus, kaip greit pabėgo 32 vasaros žalios, daug liepų nužydėjo, o dienos bėga ir nelaukia. Daug džiugių linksmų, laimingų valandų. Linkiu tau Simas, Ugnė. Mielas Pavelai, štai ir vėl dar viena nelaukta diena. Žylė žylėja, bet dar ne per žila. Vis dar esi pajėgus eiti gyvenimo keliu, naršyti pievas, kaip krūmus, vaškoti baltą. Tad šią nuostabią dieną tave sveikina Betšanės šeima ir siunčia Ryčio Cicino dainą Švęskis su draugais. Pavelai, malonus sveikinu su gimtadieniu. Sveikinimas keliauja iš ten, kur tu panašiai dabar ir esi, kai klausysi. Tai sveikinimas irgi labai geras, mačiau tokį būna ant lovo pačios prirašinėta. Ir vienas iš tokių sveikinimų yra nusišypsok ir ieškok pozityvo, nes lengviau jau nebus. Tai va, kažkaip taip, su gimtadieniu. Visos dienos gražios, bet šita gražiausia. Visos dainos geros, bet šita geriausia. Vien tik tai išaušo, vien tik tai dainavo. Nes šita diena yra vien tik tai tavo. Nuoširdžiausi sveikinimai gimimo dienos proga Pavelui. Labas, Pavelai. Esi puikus instruktorius, kompanionas, tvarkdarys ir šiaip bičias prie bairio, bet smagiausia, kad esi labai mano draugas. Tačiau tavo sukakties proga, aš tavo labai draugė noriu tau palinkėti, kad išliktum toks pats energingas, laimingas, juokingas ir smagus ir atsakingas. Ir labai mėgstamas mano labai draugas. Kai grįši, smagiai švęsim tavo gimtadienį tavo terasai, užupę 11, 12 arba 13. O kol kas atsipalaiduok, aš čia visus šefuoju, prižiūriu tvarką ir rūpinuos visais motociklais, įskaitant ir tavo. Taip, kad tikrai nėra ko pergyventi. Viskas pat kontroliam. Su gimtadieniu ir iki greito.